Na, jeigu būtų šitų rungtynių ciniškas komentaras, taip, Utenos komanda kaip ir tikėjimės, pavargo gale ir pralaimėjo, bet tikrai kova buvo labai sunki, ypatingai antroji pusėje, 3,5 kėlinio, gal net daugiau, sakyčiau, Utena net buvo perėmus iniciatyvą. Visada čia sunku žaisti, taip kad LKL šiemet įdomus, taip kad džiaugiamės kiekvienu iškovotu tašku, tuo labiau Utenoj. Ir na, džiaugiuosi komanda, kuri kovoja iki galo ir sakyčiau, gana ramiai laimėjo rungtynės su rungtynių gale. Kaip pakomentuotumėt Simą Galdiką, baudų metimą Benefisą? Dirbot gal? Na, jisai dirba, šiandien sumetė daugiau savo vidurkio, bet aš džiaugiuosi, kad jis buvo agresyvus, pririnko baudų ir sužaidė geras rungtynės. Ko nustebino Juventus krepšininkai? Taip kovingi, taip turi mažai žmonių, tarkim, Karolio Guščiko X faktorius. Na, žinot, prieš Uteną, dabartinę Uteną gana sunku žaisti. Jie visi gana aukšti, tvirti, taip kad kažkokią ar jėgos persvarą kažkokią labai sunku prieš juos įgauti. Kol jie nepavargia, kol jie visi yra neišsibaudavę, tai prieš juos gana sunku kautis. O šiaip tai, na, šiandien tokių daug gavom ant tokių vadinamų pigių taškų, kur jie bandė pagudrauti ir jiems tas pavyko. Žaidė daug vadinamų užtvarų su vadinamu backscreenu ir šitoje situacijoje mes turėjom problemų. Nors ruošėmės tam. Dėl Džemilo Makėjaus, kiek reikės laiko jam adaptuotis ir važiuoti? Na, visai, kas man patiko šiandien, gal pradėsim nuo to, kad parodė gerą energiją, ėjo kautis, kovojo, o šiaip tai trūksta dar susižaidimo ir nelabai gerai atsimena ir sistemas, taip kad dar dalyvavo tik poroj treniruočių. Tai vis tiek šiandien išėjo, nors blogiausiai, ką jisai padarė, tai davė pailsėti. Blogiausiu atveju, ką jisai padarė, tai davė pailsėti Galdikui su Želioniu. Taip kad ateityje tikimės dar didesnių indėlių. Jo, laikėm rungtynės, atrodo 3,5 kėlinio, viskas neblogai buvo, gal net ir daugiau. Bet natūralu, kad gale truputėlį ta koncentracija kažkur vienam nuovargis, kitam irgi nuovargis. Ir pametėmės juos tenai ant greito porą situacijų, vat ir baigėsi. Tritaškis iš po krepšio Želionio dvitaškis ir jie truputėlį atitrūko, kaip įgavo tą tokį 4-6 tašką, iš kad jiem lengviau. Mums tokius taškus neturint to šviežumo, taip nebuvo lengva grąžinti į žaidimą. Aišku, šiandien, nu, Galdikas šiandien suvertė tos savo visus medžius, išrovė ir suvertė. Bet man taip keistai atrodo, kai žmogus stovi baudos aikštelėje kokias 5 kelias sekundes arba su alkūnėm švaistosi palei veidą. Tai tokie keisti epizodai. Bet tiek to, čia žmonės, kurie dirba, jiem geriau matyti ir turbūt jie gal buvo teisūs, bet, nu, taip, retoriškai. Ar antrąjį žaidėją nepritrūko, nes Dovis ant Aišku, suolo, aišku, Simui sunku aišku, kamuolį aišku. perdavyti, apie tai kalbėti net nereikia. Dovis tikrai dar, aš džiaugiuosi, kad jisai taip, sakykim, dar pakankamai sužaidė tikrai padorias rungtynės gal. O gal Simui šiandien buvo tokia šiek tiek gal prastesnė, kaip negali sakyti, kad prastesnė diena, bet nu, tokia galbūt sunkesnė ten irgi, va, nuovargio metu jis ten vieną kamuolį pametė, atrodo nedaug, bet kovojant su komanda, kur taškas į tašką, tai taip norėtųsi to, sakau, šviežumo. Nu, tokie. Na ką, dabar galiu tik pasakyti, kad pasveikinti ir šiai dienai, na, Klaipėda buvo šviežesnė ir stipresnė šiandieną. Nu, vat, tuo kokiam 4 minutėm paskutiniam. Tai tiek mum ir pritrūko. Natūralu, žmonių trūksta dabar vėl į Aveliną važiuoti 7-iese. Nu, Zakas, aišku, pasijungė. Tai galbūt, nežinau, su gydytoju, galbūt ateis jau mūsų Antonis, pabandysim jau gal grąžinti į gyvenimą, jeigu grįžta jau vėlgi, vėl 8-iese būsim plius jaunimas, tai irgi, sakau, dar tas skaičius, dar su tuo skaičiumi kaip ir šiandien, galima dar kažką organizuoti. Bet aš iš tikro dėkingas vyram, nu, tai jie atlaikė, dirbo, kovojo, turėjom įdomias rungtynes ir ačiū jiems, bet aišku gaila, kad vis tiek norėjosi laimėti. Guščikas gerą įspūdį paliko.
Jo, pasilgęs krepšinio. Karolis palsėjo. Čia mes kaip juokiamėm, sakom, tas, kuris ateina. Truputėlį dustelė, šiek kaip va, Ken Gainsas prieš tai rungtynės atėjo iš karčio puolė lyderiauti ant 20 taškų. Taip, Karolis geras rungtynės žaidė iš tikro. Bet, na, nepavyko iš tikro. Galėjau tikrai, nebeapsiginėm. Laikėm tas rungtynės gynyboje neblogai, bet jau gale paleido kojytės mūsų ir galvytės.